turbūt vienas nykiausių metų laikų. Toks visiška pilkuma. Nei saulės, nei šviesos, nei lapų, nei gyvūnijos. Nieko. Ir tai labai primena kai ką. Tanya, ką tau tai primena? Islandija. Vieni visi. Dalelytė Islandijos. Apie tai, kur dingo tie mūsų žadėti vlogai iš Islandijos šiandieną ir pabandysime pakalbėti. Na, o mes važiuojame aplink Dūkštų pažintinio tako, mūsų mylimas pažintinis takas. Jame pasivaikščiosime šiek tiek. Ir tuo pačiu papasakosime, kas čia įvyko, kur viskas dingo, ar medžiagos neliko. Na, atvažiavome, bet žmonių, tai kaip ir Islandijoje. Kaip Islandijoje, bet ne labiausiai lankytinuose vietuose. Papasako, kas pas mus vyko naujo žiūrovams. Tą laiką, kol jie mūsų nematė. Taip, čia reikia pagalvoti, nes jis ilgai mūsų nematė, pajėtų kaip ilgai. Aš galiu pasakyti, kad Algirdas numetė 5 kg svorio. Turbūt nuo tada, kai jūs jį matėt paskutinį kartą. Ant žandų gal nelabai matosi, ypač va taip dabar žiūrint iš kameros, gal ten yra aukščiau reikti tel, nežinau, bet neišlaikau. Tai va, bet šiandien įlindau į savo turistinės kelnes be didelių problemų, tai aš skaitau, kad visai neblogai tas yra. O kas pas Dagnį įvyko naujai? Kas pas Dagnį įvyko? Buvom Islandijoj ir mums labai patiko. Ir jums turi knėtėt, kaip ten mums sekėsi. Ir mums labai gerai sekėsi ir buvo nuostabu. Ten buvo taip nuostabu, kad aš Algirdui sakiau, jog pavargų nuo grožio galim važiuoti namo. Paradoksas, kad Algirdas tik pradėjo nuo savo svorio. Tik kas kam svarbiau. Islandijoje irgi landžiavome po tokius apleistus, negaliu sakyti, kad griuvėsius, bet apleistą, negaliu sakyti pastatą, bet landžiavome. Buvo šiaip labai įdomi viena vieta. Apie kurią sužinosite kada? Ne, negaliu sakyti, kada dar. Dar aš noriu jums patampyti nervus. Tai gerai, Dagne, tai ką mes veikiame toje Islandijoje? Daug vaikščiom, daug važiavom. Labai daug vaikščiom, noriu pabrėžti šitą faktą, labai daug vaikščiom. Algirdo standartis tai sumušė savo gyvenimo rekordą. Aš, jo, ko gero būsiu sumušęs, nes per dvi savaitės tenai keliavome, 15 dienų keliavome ir nuėjome 185 km. Tai aš sakyčiau, turbūt ne visose dviračių kelionėse mes tiek nuvažiu. Nu ne, perdedu, bet buvo daug, tikrai daug. Ir tikrai labai daug ir gražių, ir įspūdingų, ir įsimintinų pažintinių takų. Daug važiavom, sakė, ne? Papildau. 3,5 tūkstančio kilometrų nuvažiuota. Ne dviračių, dėja ne dviračių. Mūsų pirma kelionės pusė buvo daugiau ėjimo, žygiavimo, o antra daugiau pusė buvo važiavimo automobiliu, nes važiavom pagal fjordus, tai buvo labai gražu. Antroji daly buvo vakarinė Islandijos dalis, Western fjordai, atrodo taip, West fjordai. Vadinasi, tai aš ten nebuvau buvęs, nes šiaip jau, neatsimenu, nepasakau, aš Islandijoje buvau 2010 metais, tą kartą mes minėjome dviračiais mėnesį laiko.
Ir šita kelionė tai buvo man sugrįžimas, o Dagniai tai pažintis, kas yra Islandija. Ilgai žadėtas kelionės įvykdymas. Ja, ir kaip jinai sakė, pabūsi tenai, kad su dviračiu jinai ten tikrai nevažiuotų. Nenorėjau prieš ir nenoriu po to labiau. Gerai, aš dar pataupysiu, kada čia viskas jau išlys. Nes tikrai išlys, žinokit. Tikrai išlys, bet dar truputėlį pasitaupysiu. Dar turim pažintinio tako, tai vat dar pasivaikščiokim ir tada jau pakalbėsim rimtai. Kadangi jau po truputį temsta, galvoju, kad reikia jums vis dėlto atskleisti visas paslaptis ir kasgi bus su ta Islandija ir kur ją ir kada bus galima pamatyti. Metas? Metas, sako Dagnė. Gerai, tai žodžiu, mintis yra tokia, kad susitiksime su jumis vėl kino teatre, nes Algirdas nepagailėjo savo rudens, realiai rudens. Taip. Ir iškepiau filmą. Ar tas filmas bus toks, kokie jie būdavo anksčiau? Sunku pasakyti, iš tikrųjų. Nežinau, kaip jums jisai patiks. Man asmeniškai, aš žinau, kad aš jį sudėjau maksimum, ką aš galėjau įdėti. Islandija yra maksimaliai graži šalis, o dabar ateina žmonės, todėl pratęsime tuo jau. Nu, nežinau, gal pagaliau ištaikiau momentą, nes kažkas čia nutiko, kai tik Algirdas nusprendė jums atskleisti visas paslaptis, taigi iš visų galų pradėjo lysti žmonės ir klausytis tų paslapčių, mes juk nenorim, kad jie sužinotų, ar ne? Juk čia tik tarp mūsų liks, ne? Aš labai tikiuosi, kad taip ir bus. Anyway, tai žodžiu, turėsime mes filmą, tą filmą mes galėsime žiūrėti Forum Cinemas, priešingai negu prieš tai kartais būdavo ten per visus įvairius kino teatrus iš eilės. Tai šį kartą turėtų, jeigu viskas bus gerai, bet aš tikiu, kad taip turėtų būti, tai galėsime susitikti Forum Cinemas Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje ir Šiauliuose. Galbūt dar Panevėžyje pavyktų kažką susitarti, kol kas nekalbėjom, bet gal kažką ir pavyks susitarti, pasižiūrėsime. Tai vat, kodėl vis dėlto šį kartą tasai filmas turėtų būti? Vlogai yra smagu, vlogai yra faina tom, kad tu iš karto gauni kažkokį tai feedbacką, tu sukuri dalį, ją išleidi, tas ryšys yra galbūt toksai artimesnis, bet filmas man asmeniškai yra smagiau tom, kad tu gali kažkokį liūdną vakarą įsijungti, pasižiūrėti jį ir tai yra toks baigtinis daiktas, tai yra tu atsisėdi nuo pradžių iki galo, pasižiūri ir turi tokį smagų prisiminimą. Tai tas daugiau negu dėl jokių kitų priežasčių, tai buvo būtent dėl to, kad aš pats, nu ir Dagnė, turėtumėm tą tokį prisiminimą mūsų smagios kelionės, kuri iš tikrųjų buvo smagi. Aš nežinau, kiek tai atsiskleis, neatsiskleis tam filme, bet ji buvo smagi, aš manau. Labai smagi. Tai mes esame sugalvoję, kad tai bus tiesiog tokio renginio stiliaus tie sensai, kadangi filmas nėra galbūt visai toks, kokį žmonės pratė matyti, tai mes iš tikrųjų nežinom ir koks tas susidomėjimas bus. Tai kol kas jo mintis yra, kad bus Vilnius, Kaunas, Šiauliai, Klaipėda, galbūt dar prijungsim Panevėžį ir patys atvažiuosim, pabendrausim su jumis, pasidžiaugsim visi kartu, tikiuosi, ir linksmai pakeliausim po tą Islandiją. Tai vat, kada visą tai galėsit išvysti? Jau greitai. Po naujų metų iš tikrųjų turėtume išvysti, kol kas mintis yra numatyta vasario mėnesį. Sausio pabaigoj, vasario pradžioj.
visai baiginėjame savo pažintinį taką. Ir ko gero belieka atsakyti į paskutinį klausimą, apie kągi tas filmas bus. Tai visų pirma, tai bus filmas apie Islandiją, apie tai, kokia tai yra graži šalis, ką joje galima pamatyti. Tas filmas bus tam tikras mano prisiminimas apie to, kaip ta Islandija atrodė 2010 metais, kai mes ten keliavome, su tokia nostalgija pažvelgiant į kai kurias akimirkas iš tos kelionės. Kaip filmas yra tikrai įdomus. Nors automobiliu, bet tikrai fainas filmas, nuotykingas. Daug visko parodom, kur buvom, kur verta nuvažiuoti. Tai jeigu šiaip patinka kelionės arba planuot važiuoti į Islandiją, būtinai užsukit pažiūrėt, gausit įkvėpimo ir dar didesnį norą ten kuo greičiau atsidurt. Nes aš kai grįžau iš Islandijos, Algirdui sakiau, čia bus mano pasakų šalis, kur visi kartodavo, kad jeigu vieną kartą nuvažiuoji, grįžti dar daug kartų, sakiau, nesąmonė, nematyt jūs dar viso pasaulio. Aha, važiuosim į Islandiją dar kartą tikrai. Tikrai įspūdį palieka nežmonišką, tai yra tikrai fantastinė šalis. Net ir buvus Amerikoje, Mongolijoje, Tadžikijoje, Kirgizijoje ir visur kitur, tai yra tikrai beprotiškai graži šalis. Tai vat, tai tikiuosi, kad susitiksime prie to filmo, pabendrausime ir manau, kad dar iki jo tikrai pabendrausime irgi, galbūt kažką papasakosiu iš tų užkulsių filmo gamybos, kuris tikrai buvo sunki ta gamyba. Tai vat, bet tam kartu tiek, nes nebenulaikau fotiko, grinai nebenulaikau. Gerai, kad jie atsprantai. Ties tuo galime ir pabaigti. Tai labai kviečiam į filmą, labai kviečiam toliau mūsų žiūrėti, nors mes retai pastaruoju metu pasirodom, bet ačiū, kad esat, ačiū, kad žiūrit. Ir tikėkime, kad greitų metų pasimatysim ir vis dažniau. Jo, aš manau, kad prieš filmą mes dar pasimatysime, tai taip sakant, neatsisveikinkime, bet iki pasimatymo. Ate.